Turbūt viena įspūdingiausių kačių veislių pasaulyje – Meino meškėnas. Vos tik pamačiu šios veislės atstovą, dauguma žmonių eina iš proto norėdami namuose laikyti šią katę. Ką Meino meškėnas turi bendro su tikrais meškėnais? Pradedant nagrinėti šios veislės atstovo atsiradimo istoriją, reikia paminėti, kad tai išties įspūdingo dydžio katinas. Jei sulygintume su standartinė kate, tai ji daugiau nei visa galva mažesnė už Meino meškėną. Meino meškėno ūgis siekia nuo 25 iki 40 cm, kai standartinės katės ūgis nuo 20 iki 25 cm. Standartinės katės svoris 4,5 kg, kai Meino meškėno 13,5 kg. Meino meškėno veislės katės yra labai vokalios. Tai reiškia, labai mėgsta naudoti savo balsą, bendraudamos su šeimininkais. Kartais gali atrodyti, kad Meino meškėnai kalba su žmonėmis. Meino meškėnų kailis yra sutvertas išgyventi didelius šalčius. Jei kada buvote šiauriausioje Amerikos valstijoje Meine, iš kur ir kilusios šios katės, tai tikrai suprantate, kodėl jos turi tokį kailį. Būtent jų kailis padėjo jums išgyventi ypatingai šaltas žiemas Šiaurės Amerikoje tūkstančius metų. Net jų kojos yra taip padengtos plaukais, jog atrodo, kad tai žieminiai batai. Na, o dabar apie ryšį su meškėnais. Mokslininkai įrodė, kad nėra jokio DNR ryšio su tais laukiniais gyvūnais. Meino meškėnai labai mėgsta būti su žmonėmis. Jos labai lengvai gali būti išmokomos eiti su pavadėliu. Ir dar, kai kurios netgi labai mėgsta maudytis. Tačiau ar lengva prižiūrėti šios veislės atstovus? Apie tai mūsų ekspertai. Reguliari priežiūra šukavimas yra būtinas ir ne tik su šepečiu, bet ir su šukom patikrinti, ar gerai atlikai darbą. Būtinai purkšti nenuplaunamą kondicionierių, nešukuoti sauso kailio, taip ir apsaugosim nuo savelų, nes katinas jisai pats prisižiūri, jisai laižosi, bet jisai savelų pats negali apdoroti ir jos tikrai virsta į netgi tokius sunkius koltūnus, kurie varžo judesius. Ir atvedus profesionaliai paskirpėja neretai ir nesusitvarko su Meino meškėnu, užtat tikrai nuo mažų dienų labai svarbu jiems skiepyti. Taip pat reikalinga šepyti šukos ir kondicionierius, o maudant vonioje taip pat trijų žingsnių sistema ir šiem katinam tinka ir kosmetika su keratinu, drėkinanti kosmetika, netgi maitinanti kosmetika, plaukas tikrai yra lepus ir jį reikia prižiūrėti. Kadangi jisai turi tokius gražius plaukus, kailį ir povilnę, jų skrandžiai dažniausiai būna jautrus. Tai reiktų rinktis jautriam virškinimui skirtą pašarą, kuris turi daug skaidulų, runkelių, gabalėlių, daug ląstelienos, kurie padeda prisilaižomą kailį pašalinti lengviau iš žarnyno. Taip pat katinam ir jų jau augintiniams turi būti žinoma malt pasta, kuri gali duoti ant pašaro, galima duoti iš tutelės, kuri dar labiau pravalo žarnyną ir tie plaukų gumulėlį pasišalina.